kadangi patys esam dauguma Vilniaus universiteto absolventai, tai jaučiam savotišką nostalgiją, gal net ir skolą to mokymo įstaigom, kurios baigėm. Ir sudarėm sutartį šiuo atveju su Vilniaus universitetu tam, kad teisės fakulteto studentai studijuodami galėtų turėti priėjimą prie papildomų studijų, tokių kaip ekonomika, finansai, užsienio kalba ir sportas. Gerai yra, kad mes remiam būtent Vilniaus universiteto, o ne kokio nors Rotterdamo universiteto studentus, nes jie lieka čia. Jie jau bestudijuodami didžiausia tikimybė, kad Vilniuje ir liks. Yra didžiulė nauda mūsų studentams, kurie dalyvaudami šiame puikiame projekte, kurį organizuojame kartu su advokatų kontora Glimstedt, iš tiesų įgyja tų papildomų verčių, kurių bet kuriam jaunam žmogui ateity dirbančiam ar teisininko profesiją, profesinėme lauke ar kažkur kitur, iš tikrųjų nebijoti neprieiks. Prieš porą metų tas studijas pasirinko 14 žmonių, su jais tęsime tos mokslus. Mano žiniomis iš jų net 5 pasirinko studijas pagal Erasmus programą užsienyje, 3, kadangi jau išmoko ispanų kalbą ir Ispaniją. Yra daug prisininkų Lietuvoje, kur nemoka ispanų kalbą. No, mes bendraujam tokia Europos Sąjunga ir ateina daug dokumentų, kur tikrai teisininkas reikėtų suprasti, arba kalbėti, arba bendrauti su kažkokie grupų įmonės, kažkokie ispanų, ten reikia bendrauti, tarpininkauti, tokie dalykas būtų labai gerai išmokti ispanų. Noriu dėl to, kad noriu tobulėti kaip asmenybę, noriu būti ne tik vienos srities specialistas, noriu mokintis papildomų kalbų, investuoti į save kaip asmenybę ir ateityje tikrai tas pravers. Išmokau kitaip žiūrėti į gyvenimą. Ypač prisidėjo filosofijos paskaitos, nes duoda visiškai kitokį supratimą, nei sausai mokintis tam tikrus dalykus dėstomus. Jie supranta, iš kur įmonė atsiranda ir kam reikalingi pinigai, kad jie nėra vien savytikslis nusipirkti mašinai būtų ir panašiai. Yra priemonė savotiškai integruoti visuomenę ir padaryti aplinką truputį įdomesnį, negu kad šiaip su tą mašiną ar būtų gyveni. Šiandieną, jeigu aš galėčiau tą padaryti, aš mielai įsiliečiau į tas studentiškas gretas ir pasidėčiau studentiškam suoliu.